geros varžybos, abi komandos buvo gerai nusiteikusios. Gal mes šiek tiek biškį perdegėm. Antram kelny buvo tokia serija. Du metimus išėlės, jis po krepšio prametėm. Jie mums atsakė po tritaškį. Gal tada ir buvo mūsų tas lūžis, po kurio trečiam kelny bandėm dar grįžti varžybas, nepavyko, tada dingo pasitikėjimas mūsų jėgomis. Bet šiaip geras varžybos, manau, rezultatas netitinka, kokia kova buvo. Tai tiek. Buvo principinė kova, vykdėm visus tai ir nurodymus. Pradėjom viską nuo gynybos, gera gynyba pusė darbo, kaip sakant. Ir gerai užpuolėm, pataikėm. Ir tiek.